Gerai, mes vystom ministrų populiarumo temą. Tai Antroje vietoje Monika Navickenė. Na nu, čia dar suprast galima, jinai pašalpas dalina socialinių reikalų. Na mm. ne pridarė, nesąmonė bent jau. Nu 9,4 procentai gyventojų mylėjo. Tai yra Vinovickenės ministras, jeigu. Aš apie Monika, aš žinau. Ir trečioje vietoje netikėtai Agne Bilotaitė, 5,7 procentai mylėtojų ir gerbėjų. Tai už ką, vad, bilataitės šitaip myliu? Krizes ministram? Ne. Tvorą pastatė, sako, prasta, pra, perlėpa vis tiek tenai, kas netingi. E, Opozicija iš jos jokėsi, sako, kad jinai nemoka vadovauti, niekėt nemoka, nusišneka pastovi. Nu, o o vad žmonėm patinka, matote? Kaulai šunėms. Na, nu, bet rimčiau, aš priminsiu, kad čia yra glamūro kronikos rimčiausia mūsų laidos dalis. Bet aš tai ir sakau, nu, tai ką jūs turite rimtai kalbėti. Aš rimtai ir atsakau, suprantu. At yra, yra kažkam tai, žinai, toks poreikis. Aš, aš ir jos piktas tą pasakysiu. O ko, ko jūs piktas? O jinai ne? man yra stipriai bandžiusi pakviesti. O man jam patinka, o jinai. Nu, tai vat, o... ir sakau, taus, sprendė, kaip yra. Nu, papasakai, nu, viskas. Pasikvietė mane ten kažkada, tai buvę bendražygiai pasieniečiai, žinai, pasikalbėti prieš sausio mėnesio įvykiminėjimą. Sprendė, tai jinai ten aprėjo visus tos žmonės kad tokį blogą žmogų kviečiasi, kaip aš žinau. Razno, raznosai jūs padarė. O tai ko motivavo, kad blogas? Ka, nu, no, tuo blogo jai pritariu. Ar to, to kad aš prieš konservatorius? E, nu tai čia, čia tradiciškai, tai daug kas čia prieš jos. Vienos partijos. Paskutiniai. Už juos tik 8 procentai. Ir tai, kadangi tyrimai atliekami tik Vilniui dažniausiai, tai turbūt suprantate, kad... Niekur toliau niekas ir nepaklausė, nei vieno. Tai kam kam varginti stoliu? Nu jo, tai, tai net čia tik 8 procentus rado, tai jūs suprantate. Tai varginti stoliu, jau. Matai, aš jums. Jo, tai biletaitė tai jūsų manimų trečiųjų vietų visiškai pelnytai pagal, pagal... Nes aš mat nu, mat bandau aš iš jų iškvosti nes... nors vieną kažkokį nu, darbą, kurį... Aš... Už šia... kurį būtų galima gerti. Žmonės... Nušauskas nu ramų žmogus. Na, o... Nu viskia ne pašalpas dalina. O šitą ką? Nuo šitą, nuo žmogų žiūryje. Ir atsimena, kai atėjo, reiškia, į darbą, buvo tokia, nu, žydinti, reiškia, vidutinio amžiaus moterišką. Dabar iš jos beliko, reiškia, skūra ir triskalui. Ir žmogus kaip galvoja, tai dėl to jis sudegė darbę. Sudėgė. Taip, va, jo, tai va, kaip, va, dabar, va, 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 va. Taip, kaip apie Penzaržinskį buvo sakoma, <laughs> žinot, čia Feliks Mundovičius čia. Šita? Jo, jo žinai, ja. tai, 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 kad ten buvo džiovai ir triperius, niekam nebuvo aišku, žinot. Nu ir Leninas, ne, kaip jau atrodė, tai va, tai čia visi jie sudegė, čia toks revoliucinis mąstymas. Darbe, aišku. Gerai, dar yra viena glamūro kronikos tema. Noriu paci pacituoti Aušramaldykienį. Europos parlamentariją. Taip. Nu. Jis ten susirašinėjo su vienu veikėjui kažkokiu jūsų ir jis rašo. Šiaip jūs tai klystė dėl to, kad yra tik dvi lytis. Čia ir tas irgi buvo jūs tas. Genetiniai tyrimai, o čia gali būti. Genetiniai tyrimai atliekami paskutiniu metu aiškiai rodo, jis rašo Todo. Kad esame įvairių nukrypimų nuo tada, ką laikome, ką laikome įprastą normą. Yra jau net vyrų žmonių turinčių išorinius vyriškus požymius, kurie pagimdė, nes turi moteriškus vidaus organus. Nors tai, žinoma, kitas klausimas, rašo Mildikienė. Aš tau tik tiek pasakysiu. Vat kaip jūs tai pakomentuotumėt šitą no, mokslo, mokslo šviesos no, žodį? Na, no, ponie užai gal gyvenime trūksta kažko, tai, tai noriu. Mano, mano vienas ten prosentelis sakydavo, be aukštą karą, mokslą žmogus yra keula. <laughs> aš pasakyčiau apie trūkumą biologinio ar medicininio įsilavinimo pas žmonės, kurie tokias nesąmonės šneka. Taip, kad su maldaikė... Inai mokslo rėmėsi, jūs neteisus. No. Ne, aš esu visiškai teisus, suprantate. Tai jūs nepripažįstat, reiškia, mokslo, kuris yra Europos parlamente no, išpažįstamas. Ne, ne, aš apie tokį mokslo nesu įtinėjęs. Ne. <laughs> aš abejoju, kad... Mokėsi Maskvos universitete politekonomijoje, doktorantūrai, kad tenai buvo aiškinama apie naujas biologinės laimėjimus ir visą kitą, ir kai jis su genium gyveno vienam kambarį. Dejėlė, tuviško veikloje nedalyvavo, manau, tuomet buvo vienos komunistų partijos narėjienės ir ta specialybė įsitraukė. Stonistų partijos irgi daugelį tiškumą problemų. Man reikia su tokius fokusus sudindinti. Yra toks dalykas kaip degeneracija. Tai yra tokie nukrypiai nuo vieš paties dievos sukurtos normos. Mm. Spantite, vad degeneracija nieko bendro neturi, žinai, su, su kažkokiam trečiam ar aštuonioliktam lytim. Tai yra tiesiog. Sumikštai. Ja, tai yra tiesiog genetinės klaidos. Nu ir, ir kalbėti apie, apie tai, kaip apie kažkokias tai trečiasis ar ketvirtasis lyties, čia yra visiškai kvailystė. Čia, čia kalba diplomotas daktaras. Ja? Ne. Čia ne. buvo dievo žodis. Čia buvo dievo žodis. <laughs> Gerai, glamūro kronikas uždarom, bet vat, man patiko, kad mes labai neblogu tempu čia viską aptariam, ką buvom suplanavę ir dar turim vieną temelę, taip, mums suflerojo, kad apie Kenedį reiktų mums pasišnekėti, 60 metų, kaip reiškia, Kenedis nužudytas. Amerikos prezidentas ir šiuo metu labai daug visokių samokslo teorijų skleidžiama, na, kurias greičiausiai, kaip manoma, sukūrė patys amerikiečiai, kad išvengti trečiojo pasaulinio karo. Na, bet čia aš jums dabar perduosiu žodį, kodėl vis tik tai, tai yra svarbu, kodėl dabar svarbu prisiminti Kenedžio nužudimo istoriją ir, ir kas iš tikrųjų tais laikais vyko. Na, žodėk, šitą istoriją iš tikrųjų yra eksploatuojama. Na, netgi mūsų kolegų YouTube televizijose pasakojama visokie baisus pasakojimai reiškia, apie, apie tai, kaip e, kenetis buvo nužudytas naftos magnetų užsakymui. Nebatai. Tai. Ja, deja, e, reiškia, užmirštama, jog tiesa kartais guliai pačiam paviršiui. Oficialus žudikas Osvaldas, kurio kaltė buvo įrodyta. Kuris, kuris prieš tai buvo emigrantas Sovietų Sąjungoje, idėjinis, dirbo vienoje gamyklai. Baltarusiai. Jo, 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 jo vadas, meistras buvo toks draugas Sėbras Šuškevičius. Ja, mūsų mūsų, mūsų nekarta Lietuvoje pasitiktas. Taip, taip. Ir tai aš tikrai rodau, kaip artimiestas temas. Ja, taip, kad jo. aš manau, kad jeigu mūsų žiūrovai pareikštų norą, tai mes papasakosim, reiškia, šitą istoriją ganėtinai plačiai, kadangi. Taip, jai, bet dabar galime mani... bendrais brožais aptarčyti tą klausimą, kol turim laiko. Ja, žiūrėk, neliskime dabar į kitą temą, nes jinai reikalauja labai rimto... Žinai, pagrindinė problema. Labai rimto, kad jūs. Gerai, bet kaip jūs jum tą versiją, kad amerikiečiai patys sukūrė tą samokslo teoriją, vien tik tai tam, kad nukreipti, reiškia, savo, reiškia, savo visuomenę nuo trečiojo pasaulinio karo, kuris galėjo realiai kilti, nes, na, nu, jeigu paaiškėtų, kad rusų spėtstarnybos tai padarė, na, nu, tai tu turi paleisti atominę bombą, nėra kitos išeities. Na, aš manau, žiūrėk, aš manau, kad nebe to. Na, ir, ir kaip paprastai, tokiam reikalė veikia labai daug faktorių. Na, tai dabar, ar tai, ar tai buvo Junktinių Amerikos valstybių specialių tarnybų, žinai, ten pasakojimai, mhm. žinai, ar tai buvo samokslateorių ieškotojų pasakojimai, čia sakau, čia visiškai kita tema. Bet nebandant pateikti ten visos viseto viso, žinai iš ten pasakojame, tai gautųsi vėl, kad mes ten palaikom tik tai, sakykim, valdžios liniją mhm. ir aš, aš nemanau, kad davai skirkim tam laidą ir su kėnidžiu. Atskirai susirgim. Yeah, susirgim. sutarsime tada, kad pakalbėsim apie kėnidžio Gal... žūtį. Žūtį ir, ir kitas ten panašias istorijas tada bandysime ateityje. Ja, man, tai, man tai patiko, kai prezidentas, va čia galim iš karto pasakyti. Taip, taip pat kaip ir šakalienė, tai. Ne ne ne, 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 jis, jis turėjo gerą draugę Merlin Monroe. O, nu, spent, tai, ir, ir šitą tai visi žino. Ja, ir, va, toks, toks, ir toks, toks, vy, toks vyras. Na, čia ne tas esu matęs, ta, tai Merlin Monroe. O toks vyras, jis, jis turi būti, kaip to pasakyti, rimtai vertinamas politikoje. O, čia jo draugė buvo, šito nežinojau. Geras. Tai ne tik tai jo, bet ir jo broliuko. Žodžiu, mes ten, tukau, čia norime kalbėti, bet tai, čia reikia labai su, su, plačiai. Su, su glamūrinom mes. O kas dabar iš Kenedžių senatė ir kažkas? Vienas yra, bet jis nesenatė, jis, jis, jis stipriai. Amerikoje jis, net yra tokia pankroko. Jis stipriai stipri, antiukrainietiškas, tai mes jį neprisiminsim. Tai va čia iliustracija. Ja.